Mercedes-Benz GLB. Septintas brolis iš 8 brolių šeimos. Ant šitos platformos Mercedes'as prikepė daug mažų automobiliukų. A klasę, CLA visus ir kupus ir shooting breakus. Ir čia vienas iš jų. Toks mažas, kad va, gerai įsirėmęs, galiu pakelt. Bet neapsigaukit, nes tai, ką jisai daro, tikrai nėra mažmožiai. G raidė reiškia, kad jisai yra iš Gelens šeimos, tai yra šiek tiek bus panašus į Geliką. Atrodo, jisai nedidelis, bet viduj vietos tikrai daug, o važiuojant atrodo, kad jisai platus, kaip koks GLS'as. Būtent šitas modelis GLB 200 turi patį mažiausią variklį iš visos šitos gamos, 1,3 bendras Mercedes ir Nissano benzininis variklis. Bet jisai turi AMG paketą, tai žodžiu, čia viskas yra AMG, karbonas, aliuminis, du didžiuliai ekranai, kurie yra tik tai su AMG komplektacija, 10 colių, kiti yra 7 colių ir žymiai mažesni. Sportas ir gale su AMG čia nesibaigia, aš galiu pasirinkti štai sportinį režimą. Ir tada atrodo, kad automobilis veikia šiek tiek garsiau, bet iš tikro viskas per kolonėlės ir... Nu, wow. Atrodo, kad su tikru AMG varikliu važiuoju, nors negreitėja šitas automobilis taip, kaip jisai skamba. Būtent šitą variklį reikėtų rinktis, jeigu dauguma jūsų kelionių driekiasi kažkur mieste arba nemėgstat labai skubėti. Kaip ir sakiau, iš išorės jis atrodo mažas, gale tai vietos tikrai daug, kad koją susikryžiuoti reikia panaudoti ranką, bet tik tai tiek. Įdomus dalykas tas, kad sėdynė labai toli pasitraukia, netgi va čia matosi, kiek pasitraukia jinai, ant tiek padidėja erdvė bagažui. Apie bagažinę šiaip nekalbėčiau, bet yra GLB versija su 7 vietomis. Jie sugebėjo šitoj mažoj bagažiniai sutalpinti dar 2 sėdynės, aišku, tikrai trumpam pasivažinėjimui, o ne kažkur labai toli. Ir bagažinė turi 2 dugną, štai aš gracingu Top Shop'o pardavėjo būdu ją va, sudedu ir pagilėjo per sprindį bagažinę. Tikiuosi, šitas galinis oro skirstytuvas kažką daro, o ne taip kaip šitie AMG netikri išmetimo vamžiai tiesiog būna gražus. Tiesa, nereikia tikėtis, kad čia tas bus sklendimas kaip magiškų kilimų, kaip su dauguma mersų, nes čia yra džipukas, jo pakaba kietesnė, bet greičiausiai, kad pats didžiausias offroadas, tai jo va toks va laukia, kur gali va taip savo drąsiai kaip su geliku pravažiuoti per balą. Nieko nebijoti, nesvarbu ar krenta lapai, ar krenta sniegas, sėdi tokiam mažam merso kokone ir džiaugiesi. Praskrėjo 3 minutės apie Mercedes GLB, kiek daugiau nei 50 tūkstančių kainuoja šitas mažas džipukas, tai iš tikrųjų rinkoje galima prasisukti ir su per pus mažesnė suma, jeigu reikia nedidelio priekių varomo džipuko su 2 papildomom vietom gale, bet... Už tai negausit odinių sėdynių, didžiulių ekranų, merso vairo ir to vat, didžiulio ženklo tarp šitų 2 ryškių žibintų.